Taigi, trejų metų apžvalga jau pradėta kiek anksčiau ir jūsų dėka ji buvo išpopuliarinta. Informaciją taip pat mėginau pateikti ir vakar per Lietuvos televiziją. Na, o šiandieną norėtumėm suteikti jums galimybę visiems paklausti, kas jūs domina. Taigi, jeigu trumpai blokais arba svarbiausiais dalykais apžvelgčiau paskutiniuosius metus ir kas laukia mūsų ateinančiais metais, tai turbūt galėčiau sugrupuoti taip. Pirmiausia, kaip ir prieš metus ir prieš dvejus, pagrindinė užduotis šiai vyriausybei ir be jokios abejonės ją palaikiau šiame kelyje, tai buvo ir toliau suvaldyti finansinę situaciją, kuri mūsų įtakojo iš išorės ir viduje, taigi suvaldyti finansinę situaciją ir išvengti finansinės griūties. Ši užduotis buvo atlikta kartu su vyriausybe, ją pilnai palaikiau ir palaikiau visas įstatymo iniciatyvas, kurios būtent buvo nukreiptos į šią užduotį. Dabar galime tik pasidžiaugti, kad Lietuva sugebėjo atsistatyti ir pradėti rodyti augimą savo ekonomikos ir jau 11 metai tai buvo tie augimo metai, kurie buvo vieni iš ryškiausių Europos Sąjungoje, mūsų ekonomika augo virš 5%. Šiemet taip pat numatome augimą. Aišku, kiek mažesnį, bet tai yra geras reiškinys, turint galvoje, kad sunkmetis ir jo rizika išlieka. Taip pat tam, kad būtų ir toliau valdoma atsakingai šį situaciją, džiaugiuosi, kad Lietuvos Seimas ir Lietuva pritarė Europiniai fiskalinės drausmės sutarčiai, tai yra garantija nuo finansinio, fiskalinio ir ekonominio populizmo. Tai apsaugo šalį ateityje nuo neatsakingos veiklos, kuri galėtų būti, jeigu politikai pradėtų savivaliauti. Taigi, finansinis populizmas ir prieš rinkimus būtent todėl turi labai mažai erdvės ir galimybių. Ir todėl tai dar kartą atkreipiu dėmesį visų politikų ir taip pat atkreipiu dėmesį visų rinkėjų, kad tie pažadai, kuriuos jūs girdite, turi būti labai pasverti, kelis kartus perklausti, ar jie bus įgyvendinti, ar juos iš viso įmanoma įgyvendinti. Taigi, naujosios vyriausybės, kaip ir nueinančios, laukia atsakingas 2013 metų biudžeto formavimas. Antrąjį bloką išskirčiau praėjusių metų prioritetuose, tai jau realiai pradėti energetiniai projektai, kurie lems energetinio savarankiškumo užtikrinimą Lietuvai. Ir čia norėčiau pažymėti ypač suskystintų dujų terminalo dokumentų paketą ir realaus projekto pajudėjimą. Taip pat užsitikrinimą ES lygmenyje tiek finansavimo, tiek politinio pritarimo tam, kad Baltijos regionas ir Lietuva nebeliktų iki 15 metų izoliuoti energetinę prasme. Taip pat čia galime pažymėti, kad pradėta galvoti rimčiau ir padaryti pirmieji nedideli, bet pirmieji žingsneliai šilumos ūkio pertvarkos srityje. Tai buvo ir mano iniciatyvos, tai buvo ir vyriausybės iniciatyvos, ir vakar taip pat vyriausybė pritarė koncepcijai šilumos ūkio pertvarkos srityje, kuri turėtų vykti arba siūloma, kad vyktų pagal dujų pertvarkos modelį. Trečią bloką turbūt išskirčiau svarbiausių darbų, kurie buvo ir mano atsakomybėje, tai permainos Lietuvos teisėsaugoje ir teismuose. Ir čia išskirčiau tai, kad ir toliau intensyviai buvo vykdoma rotacija teisėjų, buvo griežtai reikalaujama teisėjų atsakomybės ir jau pernai taip pat už arba per visus trejus metus galėčiau įvardinti, kad net 12 teisėjų buvo atleisti už teisėjo vardo pažeminimą. Taigi, o pavyzdžiui, dabar 4 teisėjų atžvilgių pradėti iki teisminiai tyrimai. Taigi, tokio griežto požiūrio nebuvo ir aš toliau vykdysiu savo pažadą žmonėms, kad teismai ir teisėjai turi būti skaidresni, atsakingesni negu bet kuris kitas Lietuvos pilietis. Nes tai žmonės, kurie davė priesaiką valstybei, padėjo ranką ant konstitucijos. Ir tai reiškia kiekvienam Lietuvos žmogui. Taigi, tame
blokę Teisėsaugos ir teismų išskiriu kaip savo pagrindinę užduotį ir pagrindinį leitmotyvą visų metų, ne tik tai praėjusių, tai ir toliau labai griežta kova su korupcija, kad niekam jokių išlygų būti negali. Ir turbūt jau pastebėjote, kad Teisėsaugos institucijos išdryso pirmą kartą paliesti aukštus politikos atstovus, netgi iš pozicijos, valdančiosios daugumos, ko niekada nebuvo anksčiau. Taigi, čia norėčiau iš karto išskirti vieną įstaigą, dėl kurios esu kritiškai nusiteikusi, ypač šiuo klausimu, tai būtent Valstybinė mokesčių inspekcija, kuri sau leido interpretuoti vyriausybės nutarimus dėl neteisėto praturtėjimo, kad praktiškai išėmė iš patikrinamųjų sąrašo visus politikus tiek savivaldos lygmenyje, tiek Seimo lygmenyje. O čia norėčiau pažymėti, kad įstatymas jokių išimčių niekam nedaro. Visi, kur yra tikėtinas arba matomas atviras įtarimas, kad praturtėjimas galėjo vykti neteisėtai, turi būti preventyviai patikrinti. Ir tai yra pareiga ir įstatymas jokių išimčių tame nedaro. Taigi aš tikiuosi, kad VMI girdi, ką aš sakau, ir užsiims tuo klausimu labai rimtai sekančiais metais. Taigi, kaip matome, tie veiksmai Teisėsaugos institucijų, tas mėginimas arba išdrįsimas paliesti visus be išimčių, virsta tam tikra situacija, kai kai kurie politikai nori grįžti prie Teisėsaugos institucijų politizavimo. Tai yra pradėti siūlyti įvairūs įstatymai, kad Teisėsaugos institucijų vadovai taptų priklausomi nuo vykdomosios valdžios, kam aš tikrai nepritariu ir nepritarsiu. Grįžti 10-15 metų atgal, kokia situacija buvo Lietuvoje anksčiau, nėra prasmės. Ir grįžti atgal į istoriją, kuri nebuvo labai efektyvi, o priklausė tik nuo politikų, vykdančiosios valdžios politikų valios, nereikėtų. Taigi, tai būtų trečias blokas, kuriuo domėjausi ir į ką investavau daug laiko ir jėgų. Ir ketvirtas blokas, apie kurį norėčiau pakalbėti, tai užsienio politika. Per pastaruosius metus džiaugiuosi, kad pasisekė užtikrinti karinį saugumą Lietuvoje, tai patvirtinti Čikagos viršūnėse NATO oro policijos misiją ir gynybos planų jau turinį. Taip pat, ką tik atidarėme energetikos NATO kompetencijos saugumo centrą ir džiaugiuosi, kad jau daug valstybių išreiškė norą dalyvauti, o kai kurios jau ir pasirašė dalyvavimo dokumentus. Taip pat pasiekėme, kad ES lygmenyje Lietuvos siekis užtikrinti reikalauti atominės energetikos saugumo tiek ES šalyse narėse, tiek kaimininėse šalyse tapo visos ES reikalavimu ir tai patvirtinta europiniuose dokumentuose. Taip pat pasiekėme, kad iki 15 metų, būtent šiemet, būtų patvirtinta europinėme lygmenyje, kad visos Europos siekis yra panaikinti energetinį Baltijos šalių rinkų izoliaciją. Šie metai taip pat buvo skirti ir pati asmeniškai dalyvavau ir daugiau dėmesio skyriau ekonominiai diplomatijai. Mano vizitai į Uzbekistaną buvo labai konkretus, su konkrečiu rezultatu. Mes paleidome kartu su regiono tiek Lietuvos, tiek Kazakstano, tiek Kinija prisijungę traukinį Saulį. Taip pat daugiau ir energingiau ir efektyviau pradėjom naudoti Vikingo kryptį, tai yra pietus ir šiaurė, su Ukraina. Pagrindiniai šiemet likusieji darbai bus Europos finansinės naujos perspektyvos derybos. Jos greičiausiai šiemet neužsibaigs, prasitęs iki kitų metų, bet tai bus viena iš didžiausių užduočių tiek man, tiek vyriausybei, nueinančiai ir ateinančiai. Ir be jokios abejonės pasiruošimas užsienio politikos srityje ES pirmininkavimui 2013 metais. Tai bus tokie darbai ir tokie pagrindiniai rezultatai. Taigi, visas fonas, kuris mūsų laukia, tai Seimo rinkimai su nauja partijų finansavimo tvarka. Todėl labai tikiuosi, kad vėl paskirtasis VRK vadovas
griežtai kontroliuos, kaip vykdomi naujieji įstatymai, kad partijos negalėtų piktnaudžiauti naująją tvarką. O visus piliečius dar kartą kviečiu aktyviai dalyvauti rinkimuose, kad politikai jaustųsi atsakingi, kad jūsų atėjo daug, kad Lietuvos piliečiai domisi, ką renka, ir kad piliečiai renka patys, o nepalieka tai daryti kaimynams. Taigi ir sekančių ketvirtųjų metų mano prioritetai išliks tiek vidaus, tiek užsienio politikoje panašus, nes tie darbai nėra baigtiniai, jie tiestiniai. Tai bus energetinio savarankiškumo tolesnis užtikrinimas, tai finansinės drausmės ir atsakingos ekonominės politikos vykdymas, tai tolesnis monopolių skaidimas tiek šilumos ūkyje, tiek kitur, toliau pertvarkos teismuose ir teisėsaugos institucijose, kova su neteisėtų praturtėjimu, tai socialinės paramos ir pensijų reformos, ko tik tai yra pirminės gairės paliktos šios vyriausybės, ir pasiruošimas pirmininkavimui bei derybos dėl Europos ateities ir finansinės perspektyvos, kur Lietuva turės aktyviai dalyvauti. Taigi, turime foną sudėtingą, tai sudėtinga ekonominė situacija aplink Lietuvą, kuri kol kas neišsisprendžia. Turiu galvoje ir europinę, ir pasaulinę ekonominę situaciją ir finansinę. Turiu galvoje Lietuvoje ateinančius rinkimus. Taigi mūsų laukia įdomus, bet sudėtingas laikotarpis, kuris tikrai pareikalaus labai atsakingos politikų elgsenos, supratimo, kas yra aplink Lietuvą ir ką reikia daryti pačioje Lietuvoje. Todėl visiems mums, visiems politikams, visiems rinkėjams, kurie rinks naują valdžią ir savo, noriu palinkėti kantrybės, atsakomybės, sąžinės ir supratimo, ką turime daryti. Ačiū.